Lietuvos rinka to dar nematė. Įsigykite tai, ką kiti stebėjo tik mokslinės fantastikos filmuose. Bendrovė Uponor jums siūlo valdyti savo namą net būnant užsienyje ar mėnulyje. Turėdami interneto prieigą išmaniajame telefone, planšetėje ar tiesiog kompiuteryje, stebėkite ir reguliuokite temperatūrą savo name iš už 1000 km ar tiesiog grįždami iš darbo. Galime ją koreguoti be problemų, galime matyti, ar šiuo metu yra namas šildomas ar nešildomas. Vėlgi, jeigu esame išvažiavę ir taupime pinigus, reiškia temperatūrą galime laikyti mažesnę. Ir kelios valandos prieš grįžtant paprasčiausiai ją pasikelti kambariuose ir taip, kaip sakėm, mūsų namas bus šiltas. Bendrovė Uponor siūlo sistemą padėsiančią sutaupyti. Stebėkite, kuris jūsų kambarys mažiausiai ekonomiškas ir tai pakeiskite. Matome, kad vienas kambarys, tai yra virtuvė šiuo atveju, sunaudoja daug daugiau energijos negu visi kiti. Dabar reikia tikrinti, kodėl. Ar ten temperatūra per aukšta nustatyta, ar langas praviras yra visą laiką, ar gal ten labai blogai izoliuota ta patalpa, gal ją reikia renovuoti. Kaip sakant, šitoje vietoje mes turime galimybę ir informaciją, ką reikia pataisyti, ką išspręsti name, kad jisai būtų taupesnis ir komfortiškesnis. Jūsų draugai giriasi šildomomis grindimis, o jūs jiems parodykite savo šildomas sienas ir lubas. Uponor partnerių salone įsigysite visą tam reikalingą įrangą. Darbas greitas ir nebrangus. Padėsime. Užsakovas dėl ekonominių ar komforto reikalavimo atsisako radiatorių. Ar ne, nes vis dėlto nepaslaptis, kad tai yra neįpigus vis dėlto, yra brangus šildymo būdas radiatorius ir mažiausiai komfortiškas, lyginant su šiai dienai, kaip sakėm, populiarėjančių šildymų paviršius ir vėsinimų paviršius. Atsisakykite ir senų mikrobais knipždančių ortakių. Mūsų siūlomose net dulkės nesikaupia, tad kvėpuosite išskirtinio šviežumo oro. Norite įsigyti ir kitokių naujovių, kurių Lietuvoje neturės niekas kitas tik jūs, susisiekite su mumis ir nustepkite. Daugiau informacijos uponor.lt.